Zuja malasi skuba. Prekybos centrų arba daugiabučio aikštelėse nuolat manevruoja šimtai automobilių. Deja, ne visada sėkmingai. Jei nėra pirmumo teisės nurodančių ženklų arba horizontalaus ženklinimo, kai kurie vairuotojai dažnai patenka į nepavydėtinas situacijas. Taigi specialistų klausime, kas ir ką esant šiai situacijai turėtų praleisti. Vizualiai, na, tarsi gal mums atrodo, kad važiuoti turėtų tas, pirmumą turėtų turėti tas, kuris važiuoja tiesiai, bet aišku yra ne taip, kadangi važiavimo trajektorija nėra aptarta pirmumo ženklais, kelią turi duoti tas, kam yra kliūtis iš dešinės. Sėdame už automobilio vairo. Taisyklės galiojimą išmėginsime praktiškai. Sukame į kairę, pasižiūrime, ar mums nėra kliūties iš dešinės ir sukame. Vairuotojas nežino šito. Matote, jis mūsų nepraleidžia. Jis nustebęs gana. Taip. Žiūrėkit, pažiūrėkit, vairuotojas nežino pats taisyklių, na. Bando pamokinti mūsų taisyklių, bet iš tikrųjų neprošalė būtų šiam vairuotojui pasimokinti taisyklių, nes nepraleido kliūties iš dešinės. Gal ramiai važiuoti pagal taisyklės pavyks antruoju bandymu? Šį kartą suksime dešinėn. Sukam į dešinę ir žiūrim, pasižiūrim, ar mums nėra kliūties iš dešinės, kad jis sukti savo trajektoriją, čia dar pėstieji. Eina ir sukam į dešinę. Vėl mūsų nepraleidžia vairuotojas. Vėl matome. Taip, jūs galvoja, kad jam pagrindinis, nors jam yra kliūtis iš dešinės, o pirmumas nėra aptartas. Nors mūsų eksperimentas trumpas, bet rezultatai aiškūs. Na, tai, kad mes per 2 minutes, be jokių dublių, tai puikiai įsitikinom, deja, tai puikiai įsitikinom, kad na, kai kurie vairuotojai taisyklių nežino ir iš tikrųjų neduoda kelio, jeigu jiems yra kliūtis iš dešinės. Visada reikia iš tikrųjų žiūrėti, ar jums nėra kliūtis iš dešinės. Ar tikrai jūs turite pirmumą? Ar tikrai taip važiuoti, kaip darė, na, prieš tai matyti du vairuotojai, tikrai nederėtų ir, aišku, reikia elgtis atsargiau. Teisybės dėlei reikėtų paminėti ir tai, kad stebint eismą iš šalies, išmanančių kelių eismo taisyklės tikrai atsirado. Tad kas klaidina tuos, kurie vos neapibraižė mūsų pagal taisyklės važiavusio automobilio? Na, tiesiog galbūt užmirštama ta dešinės rankos taisyklė arba tiesiog prarandamas budrumas atrodo, kad na, važiuojame šiek tiek platesniu pravažiavimu, turėtų būti mūsų pirmumas, važiuojame tiesiai, bet iš tikrųjų, jeigu važiavimo trajektorijos kertasi, o pirmumas neaptartas, mes visada turime važiuoti taip, kaip mums sako dešinės rankos taisyklė. Kai transporto priemonių važiavimo trajektorijos kertasi, o važiavimo tvarka taisyklėse neaptarta, kelią privalo duoti vairuotojas, kuriam transporto priemonė artėja iš dešinės. Jei prisiminsite šiuos paprastus patarimus ir neviršysite leistino 20 km per valandą greičio, tikrai sutaupysite nervų manevruodami kitais ženklais nepažymėtose prekybos centrų ar daugiabučio aikštelėse. Saugaus kelio!